Labas vakaras, Bet Safe LKL paskutinį kartą, bent jau šį sezoną, tai tikrai sveikinasi iš Prienų. Kas ten žino, kaip bus ateityje, bet... Liksonas gerai eina ir čia Čenikė siūlo savo pasaulis, pasiūlis rimtesnė kova kolumbiečiui. Tarvidas, rankas, 3 taškai, Darius Tarvidas, centra. Būgnai, skanduotės, Vilniaus rytas yra palaikomas visur, kur be žaistų Lietuvoje. Kadais Eurolygoje Bobonas Marjanovičius, dabar Čenikė maitinamas ir štai taip, Haimė Čenikė riumoja. Vilis, iš pagavimo, Vilis, 3 taškai. Normantas. Kopino kamuolį Goramui. Žemė oras. Kamuolys prieš Domarko ir nepataiko Radzevičius iš toli. Andersonas priekyje. Koks perdavimas. Justino Jokino oro linijos. Štai tai. Dvigubinamas dabar Goramas. Nusimetimas. 4 sekundės atakai. Nėra pražangos. Williamsas ima kamuolį. Pasileidžia pats į priekį. Andersonas Williamsui. Ir Williamsas greičiai iš pokrepčio. Nekūnas. Perdavimas Čenikė, Čenikė patikrina ir lankas iš tiesų toks stiprus, puskablis, labai netaiglus. Darvidas ima kamalį, bet lanko neliečia kamalys, reikia metimo, Domarkas tai mato ir pataiko Dominikas Domarkas. Va. Ir kabinamas kamalys, tai taip, lyg iš niekur. Savo vardą kaip geros komandos reikia pateisinti žaidžiant prieš bet ką ir nesvarbu kokiamis aplinkybėmis, tačiau kelinis prasideda, štai prarado 7. Dabar per apačią lenda Fridrichsonas yra baudžiamas. Reikia duoti daugiau pagarbos Dominikui. Tai buvo tik pats startas. Dabar matome jo lygį prieš Vilkus. Matome ir Prienuose, bet tuo metu, kai aš kalbam... Slavas Gas, Masiulį įmetamas kamuolys, ateina pagalba, atgal į perimetrą, Uleckas 3 taškai. Lukas Uleckas užsitaisęs yra. Spėliuoja, kad buvo pražanga. Fridrichsonas tuo metu jau nubėgęs pelno taškus ir rytas priekyje. Kūnui. Dabar atrodo zonė, gynybą naudojo Lamas Gas. Driblingo, netiklus, per stiprus metimas. Kamuolys puolime atkovotas, Masiulis atgal Fridrichsonui 3 taškai. Tolimi metimai iš 10, antroje rungtynių pusėje. Čia pabandė paspausti ir kenčia, kenčia Lamas Gas už tai. Atsikerta visai metimas Jogminui, reikia greitesnių sprendimų. Dabar gal Domarkas pasitraukė iš šono savo Čenikė į kolumbietis. Ir šitoks perdėjimas Uliasko labai lengvai pergudrauja ir Čenikė. Nežinau žinių iš lygos vadovybės, kai bus sumažėkių klubų, ar jis tikrai ateina į lygą. Jeigu ateina, tai reikia Labas Gas. Galutinis rezultatas 97-86. Vilniaus rytas triumfuoja. Labas Gas taip užbaigęs savo sezoną.